Su Lenkija mus sieja išskirtinai glaudūs ryšiai, esame vieningi dirbdami kartu daugelyje svarbių sričių, o kitame atminėsime ir jubiliejinės mūsų santykių sukaktis. Taip sutikdamas Lenkijos Respublikos Seimo pirmininką Mareką Kupčinskį ir jo vadovaujamą delegaciją, sakė Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Abiejų šalių parlamentų pirmininkai kartu atvėrė parodą Lenkija parlamentarizmo tradicijos iki 1791 metų. Lenkijos parlamentarizmo 550-ųjų metinių proga parengtos parodos tikslas – supažindinti su 14-18 amžiaus laikotarpio lemtingais parlamentarizmo raidos įvykiais. Kaip atverdamas parodą pabrėžė Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, mus Lietuva ir Lenkija vienija daug, net ir toks pat tautos atstovybės pavadinimas – Seimas. Šiandien čia, Lietuvos Respublikos Seime, turime galimybę pamatyti mūsų tautų bendros istorijos, kultūros akcentus. Džiugu, kad šios parodos globėjų tapo ir atidarime atvyko dalyvauti Lenkijos Respublikos Seimo maršalka ponas Marek Kupčinski. Besibaigiantieji metai buvo išties ypatingi. Minėjome savo valstybių nepriklausomybės šimtmečius ir juos šventėme drauge. 1924 metų balandžio 26 dieną Vilniuje sudaryta Lietuvos ir Lenkijos draugiškų santykių ir gero kaimyninio bendradarbiavimo sutartis. Šis dokumentas yra mūsų valstybių modernaus bendradarbiavimo pagrindas. Kitais metais, 2019-aisiais, minėsime šios sutarties amžiaus ketvirtį ir Liublino unijos 450-asias metinės. Būtų simboliška, jei šias jubiliejines sukaktis pažymėtume bendrais renginiais. Svarbios istorinės datos – tai ne tik chrestomatinis faktų konstatavimas. Kalbėdami apie įvykius, galime apžvelgti mūsų tautų kartu nueita ilgą kelią, bendrus sąlyčio taškus, o nuo jų atsispirdami susitelkti ir ties šiuolaikiniais iššūkiais. Seimo pirmininkas pabrėžia, kad Lenkija yra Lietuvos artimiausia strateginė partnerė regione, su kuria mus sieja išskirtinai glaudūs ryšiai. Esame vieningi dirbdami kartu daugelyje svarbių sričių. Europos Sąjungos formatas, energetika, transportas, žmogaus teisės, saugumas ir gynyba. Kalbėdamas apie ateities planus, Seimo pirmininkas pabrėžia laukiančias bendras sukaktis. Tikiu, kad kitais metais, siekdami bendrų tikslų, dar aktyviau išnaudosime parlamentinės bendradarbiavimo galimybes. Atnaujiname dvišalės asamblėjos veiklą. Galbūt asamblėjos sesiją galėtume surengti minint Liublino unijos sukaktį. 2019 metais sukaks ir rytų partnerystės politikos dešimtmetis. Taip pat šia proga bus puiki galimybė ne tik įvertinti pasiekimus per 5 metus nuo Vilniaus susitikimo, bet ir rengti diskusiją dėl rytų partnerystės ateities. Galėtume surengti Lenkijos, 3 Baltijos šalių ir 3 asocijuotų šalių parlamentinį renginį, kuriame pagrindiniu akcentu būtų keliamas parlamentinės demokratijos, teisės viršenybės ir reformų svarba. Tai yra tvirtas tolesnės integracijos pamatas. Tuo metu Lenkijos Respublikos Seimo pirmininkas primena, metai buvo ypatingi. Abi šalys, Lietuva ir Lenkija, šventė nepriklausomybės atkūrimo šimtmečius. Taip pat šiais metais buvo minima Respublikos parlamentarizmo sukaktis. 13 lipca v tym roku podczas obchodów 550-lecia Šių metų Liepos 13 dieną, kai buvo minimos 550 metų Lenkijos Respublikos parlamentarizmo metinės, kartu tai šventėme su ponu Seimo pirmininku Varšuvoje Karaliaus rūmuose, kur galėjome stebėti įspūdingą abiejų tautų Respublikos istoriją. Šiandien bendradarbiavimas, toji jėga ir galia duoda vaisius, tie vaisiai tai parama, kurią mes skiriame vieni kitiems, bendradarbiaudami regione, Europos Sąjungoje ir Šiaurės Atlanto aljanse. Visiems mums ir Lenkams, ir Lietuviams linkiu pasiekimo einant mūsų pirmtakų keliais. Pirmtakų parlamentarizmo pirmosios respublikos, parlamentarizmo subrendusio, kuris yra dialogo ir Europos integracijos formas. Tuo pačiu jis pralenkia šimtais metų savo laikus. Ponui pirmininkui ir visiems parlamentarams visai lietuvių tautai perdodu nuoširdžiausius linkėjimus, laimingų švenčių ir visokeriopos gerovės ateinančiais naujaisiais metais. Per spaudos konferenciją Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis atkreipia dėmesį, kad šiemet jau ketvirtą kartą įvairiomis progomis susitinka su Lenkijos Seimo pirmininku ir toliau bus stiprinamas dvišalis bendradarbiavimas regioninės gynybos srityje. Ypatingų pastangų
Ir glaudesnio bendradarbiavimo bei veiksmų koordinacijos reikalauja šios rytis. Bendradarbiavimas užtikrinant Suvalkų koridoriaus saugumą ir regioninės oro gynybos bei pratybos rytyje. Kitais metais minėsime rytų partnerystės politikos dešimtmetį. Tai bus gera proga įvertinti nuo prieš 5 metus įvykusio Vilniaus susitikimo rezultatus, bet ir dar ir rengti diskusiją dėl rytų partnerystės ateities. Planuotume surengti Lenkijos, 3 Baltijos šalių ir 3 asocijuotų šalių – Moldovos, Ukrainos, Gruzijos arba lietuviškai vadinamą Sakartvelą – parlamentinį renginį, akcentuojantį parlamentinės demokratijos ir teisės viršenybės reformų svarbą, kaip pagrindą tolesniai integracijai į rytų partnerystės. Planuojama atnaujinti Lietuvos ir Lenkijos parlamentinės asamblėjos veiklą. Šiuo metu abiejų šalių parlamentuose veikia 2 šalės draugystės grupės. Dažni Lietuvos ir Lenkijos parlamentarų kontaktai kituose formatuose. Atidaroma paroda, pasak Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko, tik pradžios knyga. Šiandieninė mūsų veikla yra skirta bendroms mūsų parlamentų iniciatyvoms kurti ir tęsti. Metams baigiantis, noriu mums visiems palinkėti konstruktyvaus dialogo, tarpusavio supratimo, ieškoti skirtumų vienybės bei gražių ir jaukių šventų kalėdų. Dėkoju parodos rengėjams. Linkiu, kad naujaisiais 2019 metais mūsų šalis būtų draugystės, bendradarbiavimo ir vienas kito palaikymo pavyzdžių visoms šalims. Pasitikėjimo savimi, šalia esančių ir visada esančių šalia.